Kaip ir visada, man atrodo, tos pirmos rungtynės, ypač pradžioje, daug nervuotumo, daug to tokio noro, bet kokybės pritrūko ypač pradžioje. Faktas, kad pirmoj pusėje padarėm per daug klaidų ir davėm jiem atsikovot per daug kamuolių puolime. Tai jie tą antrą šansą turėdami tikrai gerai naudojosi, bet antroj pusėje tikrai pavyko tą susitvarkyti šitos du dalykus, tikrai gerai dalinomės kamuoliu. Ir faktas vienas, kad laukia daug darbo dar prieš mus kaip komanda. Rezultatas džiugina, svarbiausia yra pergalė. Tikrai buvo momentų labai gerų, kur tikrai labai gerai dalinomės kamuolį, surasdami žaidėjus, kur norim surasti. Faktas, kad turim padaryti žingsnį gynyboje geresnį kai kuriuose situacijose. Pirmoji pusė buvo 10 klaidų, antroji lygo tik su 4 klaidom. Iš kur tos klaidos buvo pirmoji, iš kur tiek daug klaidų buvo pirmoji pusė? Manau, čia iš didelio noro, nes matėsi žaidėjų, net nesinorėjo man kartais to negatyvumo kažkokio duoti ant viršaus dar, nes tos klaidos atėjo iš to tikrai didelio noro. Tikrai žaidėjai norėjo prieš savo sirgalius šeit pirmas rungtynės, gerai sužaisti, taip tokį, ta pirmoji pusė gal truputį per daug įsitempė buvom. Tai iš to, manau, tos tokios pirmų rungtynių to nebuvo. Antroji pusė viskas tvarkoje buvo. Tai. Pena žvaigždė pirmoji pusė nusėmė 11 kamuolių puolime, tai buvo daugiau jų puolėjų klaidos neatsitvėrimo, ar ir gynėjai kažkai nepadarė savo darbą? Ne, tai nu, negali būti taip, Deivis išėjo į aikštelę, jam du kartus kamuolį iš karto pasiėmė puolime. Tai čia kiekvieno individualiai. Čia yra atsitvėrimas, yra sunkus darbas individualiai. Tai čia Deivį kaip pavyzdį pasakiau, bet galiu pasakyti kiekvieną, nes 11 tam kamuolių realiai buvo, tai, nu, tai yra per didelis skaičius. Matėm, kaip pykot jūs, kad niekas negalėjo niekaip sustabdyti Džylano. Kaip tas žaidėjas, kaip jis baudė jūs, dėl ko? Todėl, kad mūsų dideli nebuvo pasiruošę iš karto padėti mažiem. Dėl to. Buvo trys situacijos labai geros, kur buvom pasiruošę ir apsigynėm, bet 4 kartus jisai paėmė nubaudį. Faktas, kad jis yra tikrai labai talentingas žaidėjas puolime ir tikrai greitas ir tokiose situacijose tokio akcento kaip prieš tas rungtynės ir kaip nedėjom, nes nebuvo labai jų tų momentų draugiškose. Bet turim sureaguoti geriau rungtynių metu. Gynėjų linijai daugiausiai yra tavo dvejetais, Kruza ir Galvai keitė Bičkauskis ir Girdžiūnas. Kuo tie dvejetai yra skirtingi ir kuo jūs tikitės iš jų? Žiūrim irgi, ką aikštelį turim tuo metu pagal tą saizę, ką turėti norim ir tuo metu, ką norim žaisti. Tai tų visi mes suprantam ir jis supranta, jis nėra dabar geriausiai formoj. Ir to laiko reikia jam duoti, jo pastangos yra tokios, kokių reikia, jis yra tikrai pro, maksimaliai įdeda pastangų treniruotėse, su kiekvieną treniruotę einam į priekį. Faktas, kad jį reikia įvesti į tą gerą formą. Dovis jau yra formoje geroje ir jis tikrai duoda tą agresyvę gynybą, tuos dalykus, kurių mes norim. Mindaugas su Pako yra mūsų kiti ballhenderiai kūrėjai, kurie, tai, nu, jie tikrai, šiandien, manau, tikrai gerai išnaudojom tą situaciją su jais. Nedėjai finalinius nėjau, matėm, kaip pasiėmė dukrą savo rankas, tai pasistartavo klubinis sezonas, kuo jis skiriasi, galbūt jums asmeniškai nei surinkti tas čempionatas, kuo skiriasi tie sezonai? Surinkti nebaigėsi, čia tik prasideda, tuo ir skiriasi. Pasilgat? Kuo? Klubinė sezonai. Tai žinoma, taip. Krepšinis mano gyvenimas yra, aš sakau, man kiekvieną treniruoti yra šventi. Sveikinu visus, pirmiausia, krepšinio gerbėjus su nauju sezonu, su nauju startu. Tikimės, kaip visos komandos, kad bus įdomus sezonas. Aišku, tikimės ir savo gero žaidimo. Šiandieną gal bangavom, kas yra kažkiek ir pateisinama, bet nenorėtumėm ilgai to teisintis. Esam kaip ir nauja komanda, bet tikrai momentais galėjom geriau sužaisti ir ypač prie agresyvesnės ryto gynybos. Daug kamuolių išmetėm į užribius ir nepasinaudojom to agresyvumu, kuris nu, pakankamai naivus yra. Laikyti dviem rankom prie žmogaus mums reikia tik šiek tiek gudresnėm būti, kaip pasinaudojo Girdžiūnas ar Bičkauskas išprovokuodami mūsų legionieriaus pražangas. Tai mums reikėjo tą patį padaryti, bet nemanau, kad
nesikovėm. Manau, kad, kad neblogai tam tikrus polime taktinius dalykus išnaudojom. O toliau ką? Laukia ilgas darbas. Mačio lūžis vyko trečiam kelinį, kad praleidė 28 taškus. Kas pasikeitė palgos Ardagos ryto žaidime? Suagresyvėjo gynyboje ir mes, nu, jie įmetė labai daug taškų trečiam kelinį, kur nubėga iš eilutę sumetą. Tai vėlgi tų kamolių perimtų tokių daug buvo ir mes nespėdom netgi sugrįžti į gynybą. Tai iš tikrųjų va, tas pats lūžis ir buvo, aišku, bendžiaus keli tritaškai mums svarbus buvo, mes atrodė, tai pradžioje ir neblogai laikėm, aišku, sauso neišlaikysim, bet neblogai laikėm ir du išėlės tokie skaudus tritaškai, bet svarbu, kad nenuleido rankų ir tam ketvirtam kelinį kabinomės, tai tas džiugu ir dabar reikia atgauti jėgas ruoštis toliau, ir, bet svarbiausia dabar tai daug treniruotis, nes mums to trūksta. Džiulans per 23 taškus daug ėmės iniciatyvos pats, kiek jisai vykdo tiek, ką jūs pasakot ir kiek tai yra jo improvizacija? Tai jam pirmos rungtynės Europoj, jisai žaidės tik tai dukterinė NBA lygoje, tai jam yra viskas nauja ir tas teisėjų traktavimas nauja ir polimai ir gynybos yra nauja, bet mes matom jos stipriasias pusės, bandom išnaudoti, kas smagu, kad jisai žaidžia ne savo, žaidžia ir komandai to pačiu, ieško ir komandos draugų, jeigu jo yra du žmonės, tai manau vykdo nurodymus tikrai neblogai. Kokį trenerį įspūdį Trevoras Thompsonas paliko ir koks jam vaidmuo numatytas komandoje? Trevoro vaidmuo, kaip ir visų žaidėjų vienodas, tai yra kuo daugiau išnaudoti į jos stipriasias pusės ir kad kuo didesnė nauda duotų komandai. Čia nesakysiu, ar jisai pagrindinis centras ar ne, Paulius Petrilevičius žais geriau, žais pagrindiniu centru, Trevoras žais geriau, jisai žais centru, bet iš Trevoro, ko pasigedom, aišku, jam pirmiausia trūksta fizinės kondicijos. Jis atvyko tik tai prieš savaitę ir mes tokį, kokį jį norim matysim, manau, kad dar po savaitės ar dviejų bandysim bent jau kažkiek tai priartinti, nes šiuo metu jis nėra geriausios fizinės formos ir tai yra vėlgi pakankamai normali situacija, atvykus tik tai prieš savaitę, gavo krūvį ir yra tas pasėdimas jam, bet manau, kad turim neblogus trenerius ir jie paruošė kitom rungtynėm. Ivaris Vigoris iš vis pasirodė pabaigoje. Taip. Kažko turi problemų? Ne, neturi. Šiandien tiesiog tai yra, buvo mano sprendimas. Esmė, kad jam buvo vasarį išoperuotas kelias ir sezono praeito pabaigoje. Ir tiesiog nebuvo fiziškai pilnai pasiruošęs nuo pat pradžių, turėjo šiek tiek skausmo ir visai neseniai tik tai pradėjo pilnai jaustis gerai. Tai tiesiog nenorėjom rizikuoti, bet tikrai jis galėjo, pilnai buvo pasiruošęs žaisti šiandien.